rytas. Labas rytas. Susakėjau su pajuodį. Tada gerai, procedūra yra tokia. Du žmonės nusėmamos čia ir tai va šiek tiek sutraukinėja. Ir aš tiesiog da, o jums reikės vat už to borintą, ne? Va šitą surinką, ką mes sutrauksim. Ai. Tasai biškį pertrauktas, manai, galima pakalbėti. Procedūra ta pati. Ar tada jis nusės su to borinsiu? Biškį. Gerai, tai tada dabar už kokių 5 minučių gal reik pasikeisim pavairavimo, kas. Labas rytas, laukiam su Brabanderiu į Kalskroną, su jūrų skautais, 2 dienų tripas, vakar pajudėjom vakare iš Klaipėdos ir dabar rytoj maždaug ryte, pirmos dienos pusėj, bandysim pasiekti Kalskroną, paskui kompanija kai kuri liks ir plauks atgal su Brabanderiu į Klaipėdą, o dalis skauto, aš taip pat iš penktadienio į šeštadienį jau su keltu iš Konstramno atgal plauksim į Klaipėdą su DFDS'u. Tai toks va lengvas pasiplaukimas, man šiandien pasiūlė jūros šventės organizatoriai, nes kitais metais bus Tall Ship Races 2024 varžybos. Na ir čia tiesiog yra mintis papromautinti varžybas ir tuo pačiu pakviesti jaunimą, nes yra, jei neklystų, 50 vietų išduota, kur bus atrinktas jaunimas, kurie galės nemokamai dalyvauti varžybose. Tai tiesiog paskatinti jaunimą, būriuoti, leistis į jūrą, į iššūkį ir kitais metais bus varžybos. Tai keli vėmė žmonės, man toksai nei 5, nei 10, nevėmiau dar, gal ir nevemsiu, vis tiek, jau nuo Atlanto biškį laiko praėjo, tai atpranti, bangelė lengva, smagiai, išsikėlėm, biškį būriu, fainai. Tokį irgi turėjau pasidaręs Lituanikoj. Jo, klausa. Nu, mes jau būrės. Nu, šiek tiek aš trūjau. Biškį pasitraukėm dabar grotą. Tai jau ne... Ojojojoj. Aš čia buvo, kad jau tai nepadarė. Čiok. Ryte 4 valandas ir vakare 4 valandas.
Švedija. Įdomus faktas, kad šiandien yra rugpjūčio 3. Ne? Jo, rugpjūčio 3. Ir lygiai prieš 8 metus aš iškeliavau dviračiu savo pirmąją gyvenimo kelionę, kas buvo Kaunas Larvikas. Larvikas yra mažas miestelis šalia Oslo. Ir išvažiavau rugpjūčio 2, 5 ryto. Yra tie patys vlogai irgi mano YouTube'iai. Ir atvažiavau į Klaipėdą rugpjūčio 3 į vakarą. Ir tada kėliausi keltų. Ir iš 3 į 4 jau buvau Karlskrona. Mes plaukėm į Karlskroną, į artimas miestas. Tai realiai tuo pačiu metu, prieš 8 metus, aš kėliausi į Švediją. O dabar į Švediją atplaukėm su Brabanderiu. Lėva geras. Kolektyvas sakė, kad anksčiau viso šito žemės priklausė danams. Bet švedai atėmė, nes čia šitos piečiausios žemės anksčiau vienintelės, kurios neužšaldavo. O visi kiti uostai užšaldavo, tai nebuvo įmanoma daryti jokios laivybos. Švedai senaisiais laikais atėmė iš danų. Na jo, prieš 8 metus pirmoji kelionė. 8 metų, visai nemažai. Buvo kas nugyventa ir užgyventa. Keliausim į muziejų senų laivų ar jūreivystės, kažkaip taip vadinasi, bus įdomu. Ir mes turim čia gerą parą, nes tik tais ir toj vakare keliamės jau iš Karlskrono DFDS'u į Klaipėdą. Tai dar reikės dasigauti iki tenais autobus arba traukinį. We'll be right back.
Nu, reikia pripažinti, kad šitas Marino muziejus tai turbūt vienas įdomiausių ir informatyviausių, kur esu tik tais lankęsis. Žiauriai daug ekspozicijos, nuo narų iki ginklų, iki būties, iki nu, viską tai, kas tarsime, vyko vandenyse ir labai daug informacijos. Tarsime, esu nemažai muziejų lankęsis ir Europoje, ir ne Europoje, tai čia informacijos va. Tai iš tiesų gal net geriau būtų imti gidą, kuris angliškai išnekėtų, nes mačiau kai kurios grupės su gidu vaikšto, tai tenai jis taip įdomiai papasakoja, bent kokius objektus aplanko ir panašiai. Tai next time, bet verta, labai verta. Net yra išbandyti ir klavimo. Try pulling on or pretty hard, isn't it? Tai pažiūrim. Nu yra reikalų. Nu jau. Kokius 3 kartus sunkiau nei su Lituanika ir kluot. Yra reikalų. Gerai parašyta. Wow. Karo laivo pjūvis. Atrankos viršui. Atrankos žemiau vienas aukštas. Tada čia nežinau kas. Čia atsargos, maistas, parakas, virtuvė, panašu, kažkas tokio. Jo, wow, mastelis tai žiaurus. Čia turbūt jau gyvenamas patalpos trečiam aukšte. Jo, stipru, jo modeliai tai. Prasme, realistiškumas tai max. Masteliai max. Gerai, leidžiame žemyn. Einam į povandeninį laivą. Po 10 žmonių tik įleidžia. Vilutė atstovėjom. Jėga mūsų vietos. Ale? Po tarpių virš torpedas mėgį. Čia medicininės jaučiai, žinai, taip po reikiu iškinti. Tai čia mėgelis kažkoks, kad jau važiuoja į torpedą. Čia išlipimas per viršų. Dar vieną torpedą. Nu jo. Jo, čia svorio normaliai. Ir tad būtų, kad čia inblokai, taip pažinai, su grandina, kad pasikeltų ir čia užbėgi. Gali būt. Rankom tai tikrai neįkelsi. Propeleriukas. Čia išvažiuoja turbūt. Hidraulikas jau gali būti išvažiuoja. Jo, čia štumi nebuvo. Tada pasikelia.
kažkaip. Taip, kaip užlaudinį kalbėjau. Radistas čia? Jo. Nu, lendam. O čia pati, čia kiek įvūlė, kai važiūrės. Jo, ten jau vipinė. Čia jau kapitalo gal net. Čia jau kaip pradavė taktis. Nu, gal dar galima užsikurti. Bum, bum. 1-9 DDI. Na, čia legonės balionėlis. Čia jau kyli į viršų. Ai, va, dar yra tokie, va, tipo, matai, vamzdis per visą laivą ir su kremančiom kaukiam, tipo, emergency. Įtampos, baterijos. O, žinai, kvapas kaip tankė. Kaip tankė? Aš nebuvęs tankė. Man atrodo. Tai gyvenamosis patalpos iš vis mažytės. Labai. Ir nedaug žmonių. Labai mažas kriu. Jaurimas, buvo 5 žmonės. Nu. Tai 5 žmonės ir tą torpedą pasistato savo. Bet mes dar apačioj nebuvom, žinai. Nes mes tik viršutinį aukštą praėjom. Pasikeitė įgulą, pasikeitė skautai, negu man reikia būti Lietuvą truputį anksčiau, tai dalis kompanijos irgi prisijungė ir su DFDS'u. Grįžtam atgal, 9. Kelionę pasiėmė GoPro, galvau buriuosim, tai bus šlapia, sūru, neimsiu fotiko. Bet ir kokybė gaunasi GoPro, jau netokia gera, tik stabiliau viskas. Gerai, tai ką, visiems saldžių sapnų, susitiksime rytoj. Klaipėdai. Ok. O, jūrnė.
Normaliai, čia pasėdus mašinėlė. Nu va, įsiklau ant plokštės, jūrinė faniera, klausys ant pat viršaus. Tai pala, tai gaunasi, kad jūrinė knėdinama, ne? Jūrinė knėdinam, jo. Ir va, geoporas, gražiai išpjautas, va tokia formelė mums čia parūpino. Bevi čia išpjovė, paprašėm. Rimvidas padarė formelę grinai, kad tokia gaunasi, kad čia nais pontono zona. Ir pilnai gražiai užsidengia viskas. Nes čia tas plonesnis sluoksnis, čia jau vėl išplatėjo. Tai sutaupė laiko. Čia dėsis stiklas, čia terasa. Turim 15 iš viso. Tai čia realiai 15 ir 5. Tada jūrinė plokštė. Tada dėsis dar 3 cm ant viršaus piras ir tada dar 3 cm šildomų grindinų. Jo, 3-3, ne? 22 jūrinė. 22 jūrinė. Epidiemo. Piras 3. 3-3, jo. Jo. Čia gaunas 3, 6, 8 realiai cemai, sumuštinis. Vyga gražiai užvirino visą apačią. Dabar irgi gavos, kad iš viršaus geoporas sukrito ir atsirėmė į aliumą. Tai rasos tašką nuima. Tenais virinsis vandens bakai ir čionais montuosis nuotekų bakas. Tai tą irgi mums suprojektuos. Bus išsiurbimas iš viršaus, kadangi šita visa zona priekinė 1.5 metro gaunasi terasą. Tai terasai bus viršui tiesiog montažinis toks nuėmimas ir bus galima išsiurbti iš bakų nuotekas. Mūsų transai, 3 transai. 1, 2, 3, jie irgi prisivirins. Po 50 cm išlys, čia mes jau montuosis ant šono elektriniai varikliai. Per vidurį bus benzininis, 60 arklių blogų orų. Nes gerų orų, tai teoriškai kaip ir good, ta prasme, su elektriniais plaukyti. Bet jeigu užpūs vėjas, o kaip šiandien, ir reikės grįžti į uostą, tai bus problemų. Tai tada jungi benzininį baką ir gali po truputį atpupsėti. Tai vienu žodžiu, uždėjom plokštę, jungimas gausis per centrą to aliuminio balko. Viskas. Šiek tiek gausis daugiau išmetimo, bet užtat... Tai biškį pafrezuoji ir tada knėdinė, ne? Kad nebūtų jokio iškilimo. Jo, knėdė įsileis visiškai vidu. Good. Ai, tas gausis pripjovimas, tą na pusę, ne? Jo, dar prieš jos uždėjimo viskas krys pristams. Ir tada apie diemas. Nu jo, nice. O pala, šitus jau visi suveržti varžtai? Lyga visus praėjo, okay. Dėl to ir pada galėjom dėti šit.
ką vyručiai gelbėja stikuma apie diemą, kur yra visiškai vientisa. 4,5 metro plotis ir 9 metrai ilgis gumos, visiškai vienas gabalas. Tai čia bus tokia visiškai nuėmimas sluoksnio rasos taško. Tai šita danga dengsis ir dabar grindis, ant kurios jau eisiu muštinis, ir tada to pačia danga dengsis ir stogas. Nes ten prie pas stovim, tai normaliai. Tai... Duoda klijų, jo, kvapelis. Tai kažkas man rašė, tai ką jūs tokią dėsit ant stogo, tai paskui jūs suksit saulės panelės, tai visą gumą progrešit, sakau. Visi sprendimai yra numatyti. Taip tik šiandien su Beršnikėjau, žinai, kad pasidaryt tokias kvadratinės plokštelės, žinai. Taip. Ant dangos prisisakom to kvadratinę plokštelę su stripuku ilgas regionu tam reilui, žinai. Taip. Ir tada su flešu tokiu uždedam aplinkų kvadratą, žinai. Jo. Bomba. Bombikė. Sprendžiami. Taip, viskas įsprendžiama. Tai šitas reikalas jau bus nenuplėšiamas, ane? Jūs man rodėt, kur ten traukia mašiną ir nenuplėšė. Virvė trūko. Jo, tai dar vis gaunu nemažai klausimų dėl pačios platformos, dėl bauthausų statybos. Ir daug kas irgi klausinėjasi tų kainų, kiek kas kainuoja. Tai... Man asmeniškai patys pontonai, trys juostos, trys dešros taip vadinamos, metalai ir metalų suvirinimas ir sujungimas visas su pontonais. Kaina gavosi apie 25 tūkstančiai eurų. Jo. Nes kažkas sakė, stebėjo dailidės statybas ir jie ten tikėjosi, kad dailidė paskelbs ir kainas, ir visus kaštus, bet sako, ne visą informaciją išgavom, tai sako, norim iš tavęs daugiau informacijos. Tai va, sakau, kas jau liečia ant viršaus jūrinę plokštą, kuri čia yra, jos yra apie 600 kg, sakė, ir dabar nežinau, kiek už ją sumokėjo, bet tai nėra didžioji suma, bet jo, pagrindas pontonai ir aliuminis, ir aliuminio suvirinimas, čia jis gavosi daug siūlių, daug centimetrų, tai apie 25 atsistojo visas šitas pagrindas. Nu taip, liaudiškai tariant, bauthauso pamatas, kaip jūs statytumės namuką pamatą, nežinau, kiek pamatai kainuoja, gal pigiau biški. O, nu aišku, čia biški specifinis dalykas, tai teko painvestuoti. Nu, kažkur gyventai reikia. Bet vėlgi, kaip manęs klausia, sakau, visą laiką galima daryti paprasčiau, galima daryti siauresnį. Tai jau nebe 3 pontonų juostos, 2 pontonų juostos. Galima nesirinkti aliuminio, galima rinkti medį, kas gausis pigiau ir sumontuoti pigiau ir tada virinti nieko nereikia. Kas irgi gaunasi kaštų, nu turbūt gautusi dvigubai pigesnę platformą, bet jau visai ir kitas ilgamžiškumas. O kad daryti 5 metam ir paskui galvot, kaip keisti jau kažkokius pūvančius elementus, tai nesinorėjom. Tai todėl likom prie aliuminės platformos, kuri realiai nuims visą drėgmę jau su visais va gerai sumuštiniais, o tada jau medžio karkasą irgi sandarį viską padarysim, tai neturėtų likti jokios drėgmės viduje. A ne rimbi? Taip. Dabar su švabra. O kiek šiaip pats stingimas paralaiko? Iš karto, ne? Gali jau karkasą kalt. Nice. Jau dabar gautųsi nelabai... Dar kaip ir atnieštum, ta prasme, sunkiai, bet jau rytoj jau... Viskas, jau visą plantoną įsieitų, turbūt. Jo. Tai čia dabar tau karkasų atvežė, ne? Jo. Makaronų matau. Karkasų, stogų į medieną. Jo. Bitutės parūpino. Tai rytoj kaip ir pradės hibrytę jau ties karkasų dirbti. Pirmąjį jau tikrai.
Nu viskas. 4,4 metro pločio. 10 metrų ilgio, sakė, patikslino. 44 kvadratai užsidengė per 2 valandas. Ir tai, sakė, galima buvo greičiau. Be jokių sudirimų, vien tiesa guma. Nice. Na ir, jo, gerai. Sakėm, gal vidaus patalpas galėsim dar išsibraižyti su kreida arba atsimušti ir matyti, kaip vidaus patalpos atrodo. Bet jau čia per penktadienį ir pirmadienį, sakiau, prasidės iškils lauko sienos karkasas, tai jau beliks tik vidų galima pasibraižyti ir vizualiai taip just tas patalpas. Kadangi dar nuo sienų šoną paliekam po 9 cm, pats sienos sumuštinis gaunasi lauko 27 cm. Tai iš tų 40 dabar čia 4 kvadratų pamažės iki 35, 30. Reikės dar tiksliai įsiskaičiuoti. Gerai, dėkui. Čiau, čiau. Iki. Nu, kaip tada gėrė kavą ir sėdėjai, kaip per kamerą tada stebėjau, taip ir dabar. Nu. Direktorius. Nu gerai, statybos juda. Vakar buvau savo laikrodžio pristatyme. Kuris taip atrodys. Bus, jei neklystų, automatinis, čianais dizainas parodytas ir pusiau automatinis, tai sakiau dizaineriai, sakau, žiūrėkit, mano irklas buvo anglies pluošto, gal būtų galima ciferblatą irgi padaryti tipo imitaciją anglies pluošto. Sako, okei, galim. Siūlė metalinę apyrankę, aišku, galima keis, bet sakau, aš tai labiau už gumą, už dirželį, nes nieks nesibraižo tada. Viena rodiklį yra irklas su Lietuvos trispalve. Kadangi kitas irklas lūžo, tai paliko standartinę rodiklę. Atlantic, tas pats su mano parašu. Ir štai toks dizainas. Vakar pristatymas buvo to laikroduko dizaino, o pats išėjus turbūt metų gale arba kitų metų pradžioje. Principe ant filmo paleidimo. Tai va ten buvo pranešimas. Dabar už poros valandų iškeliauju į pajūrį. Tenais Express Pizza'ai. Renginys ir pranešimas, su Express Pizza irgi bendradarbiausim. Turėsim picų, turėsim darbuotojim picų, turėsim bičiuliam picų, tai visai gerai. Ir paskui fotosesija audimo, paskui kitas pranešimas prieiloje, žodžiu. Galvau, rugpjūtis biškio bus laisvesnis, bet dar jis pakankamai užimtas. Rugsėjai spalis jau laisvėja, bet stengiuosi irgi mažintą krūvį, nes norisi statybose būti. Ir, o, pavyzdžiui, penktąją pradės kelt karkasą, manęs nebus. Būsiu pranešime po jūrį. Nu, toksai, biškia bydna. Nu, bet ką darysi? Uždarbiauju pinigų statybom, nes nemažai kainuoja, va, visi tokie dalykai. Tai, ką uždirbu iš pranešimų, tą investuoju į statybas. Tai, kol kas dar viskas sukasi. Nusipirkau ir grunto, tai pasidengsim antifulingu, pantonus. Antifulingu dengiausi savo valties dugną, o blokiausiai pantonus irgi reikėtų pasidengti, tada mažiau viskas auks ant dugno ir išlaikysiu greitį to plaukimo. Aišku, tas antifulingas irgi keičiasi kas metai du. Bet nežinau, kaip bus su keitimu blokiausiai, nes taip dažnai neplanuoju išsikelti. Aišku, jo gabaritai kaip ir leidžia transportuoti jį. Ir gal kažkada va į Kuršmarės nusivešiu ant negabaritinės platformos ir įsileisiu tenais, tai tuo momentu bus teoriškai galima nušveist dugną pontonus ir nusidažyti antifulingu naujai. Bet jo, tai nebus dažnas reikalas. Ką, keliaujam į pajūrį. Čia. Lip.
Okay. Į patį viršų nori? Galim. Nebijosi auksio? Nebijosi. Nu, liep, pirmas aš tave, jeigu ką, palaikysiu. Gerai. Greit plaukiam. Normaliai. Nu jo, kol DFDS'as apsisuko, jūs čia negalit plaukti. Ne. Nepavyksta. Kol eina per vidurį mūsų užimtą. Jo, jo. Geras. Nu jo, šiaip daug matosi. Jie labai matosi. Ir ten į tolį. Aurimai, turbūt visi nusibodo, noriu su taim nusifotkinti. Gerai, galim. Laukai, pažiūrėt, tu tai gražiai išėjusi, o aš tai kaip visados. Ačiū. Nėraška. Nėraška. O čia retas, čia visiškai retas žmogus, kuris jau būtų. Nu, retai kada į smiltinę. A ne? Keliuosi kažkaip. Nėra progų. Kaip šiaip darbas? Kaip ir visi darbai. Dirbam, dirbam ir viskas. Tai va. Biški gal monotonija? Nu, žodis biški netinka. Netinka. Vis žiūrim, tave žiūrim ir sakom, va čia tai. Kankinasi sunku, bet daug ką pamatom. Jeigu nori, gali kamerą duoti. Gerai. Nu jo. Čia va, mūsų kitas va kolega. Sveiki. Sveikas. O. Pažįsti Aurimą. Matyti. Dažnai matyti. Kaip tik ir apie tave rodo dabar. Jo. Nu, yes. Čiliai keliauji. Jo, Čiliai. Aš dar vis Čiliai. Čia kaip čia gal. Nu, dėkui. Ačiū geras tavo, Aurimai. Toliau keliauk ir vis džiugiai. Gerai, būtinai. Dėkui. Dėkui. Iki. Keltas ir 30 eurų taršos mokestis. 50 eurų įvažiuoti į Kuršių neriją. Paskutinį kartą buvau prieš 2 metus.